Gossip FM. Bam! 5 minutės po 7 valandos vakaro. Labas vakaras, Lietuva, sveiki draugai. Jūs klausotės radijo studijos Zip FM. Su jumis Rolandas Mackevičius. Ir šiandieną antradienis. Reikia pasidžiaugti, kad antradieniais pas mus dabar startuoja nauja rubrika. Ir jos nekaltybė atiminėja mūsų gera sena draugė. Esi nekaltybė atėmus iš tikrųjų? Kam? Kam nors? Nežinau, nesakysiu. Vat, šiandien atiminėja nekaltybė. Su manim yra Greta Balandėlė. Ne, Gulbinaitė. Gulbinaitė, atsiprašau. Greta Gulbinaitė. Labas, Greta. Labas. Gražus tavo balsas, tinka radijai. Niekada negalvoji dirbti tokį darbą? Nu, žinok, negalvojau. Siūlai? Gal. Galėtum. Nors pagalvosi, iš tikrųjų. Buvo anksčiau laida tarp mūsų mergaičių. Dabar nieko panašaus nebėra. Reikės pagalvoti, visai gal idėja. Mano brangus draugai, visą valandą aš turėsiu ją čia, tai Gulbinaitė, jeigu norės, galės pasilikti ir ilgiau, mes turėsim ją sudėtingų užduočių ir taip išsiaiškinsim apie ją daug įvairiausių dalykų. Nusprendėm, kad šiandieną ne interviu bus variantas, o žaidimo forma. Gerai? Nustinku. Tu mėgsti žaisti? Su kuo, su vyrais ar su kuo? Su vyrais, pavyzdžiui. Su visavo vyru žaidi? Žaidžiu. Daug ką žaidžiu. Roll games, tas vadinamas. Žaidė, pažiūrėjau, su juo? Ai, mes žaidžiam tiek, nesakysiu, ką žaidžiam ir kiek žaidžiam. Jisai būna Konanas, pavyzdžiui, ir Barbaras. Jisai būna mano drąsusis imtynininkas, tikrai romėnų. Užkariau, nugali tave? A, žinok, kartais ir aš laimiu. Kiek kartų per naktis ten nugali? Oi, tau viskas įdomu, čia sužino. Man tas tai, žinai, nu kaip skiet, smalsus. Oi, tiek būnė, žinai, kaip sakant, ta banali paslaptėlė. Davai, banali. Nu, du, trys. 15. 15. Žmonės, geras imtynininkas. Ką reiškia sportininkas, ne? Štvirmės kiek yra. Greta, šiandieną laukitės daug įvairiausių iššūkių, ane? Ir aš norėčiau, kad mes su tavim sužaidė jos visus paskui ir apsitartumėm. Pirmasis iššūkis šiandieną tau yra blitz klausimai. Per vieną minutę aš to norėčiau užduoti kuo daugiau skirtingų įvairiausių klausimų, ar ne? Ir tau juos tiesiog reikės atsakyti taip, kaip tau šauna į galvą. Iš karto ležuvio galo, kas yra, bam, tu man iš karto atparduodi. Nu, bandau, ką nors sugalvoti. Oi, su čia Ignas ties naujų iPhone'ų savo naujų, tai te duokim jam paskaičiuoti minutės. Opa. O skubas. Gerai, tu pasiruožus? Nu, gerai, važiuojam. Gerai, važiuojam. Ką geria karvė? Vandenį. Kokios spalvos yra zebras? Dryžuotas. Ką gamina Apple? Telefonus ir kompus. Iš ko yra pagaminti blinai? Iš miltų. Kuriuose miestuose Lietuvoje yra oro uostai? Daug išvardint. Vilnius, Kaunas, Palanga ir daugiau nežinau nieko. Kokia Anglijos sostinė? Kaip gimsta viščiukai? Londonas. Laikas eina. Kaip gimsta viščiukai? Išsirita iš kiaušinių. Kas suteikė sparnus? Red Bullis. Kiek Rolando Mackevičių metų? Daug įsenas. Kada blondinė važiuoja prieš eismą? Visada. Turėčiau plojimus papločių, bet programų direktorius ištrynė. Aš paploju. Palauk, gal turim bent jau dūdą kažkokią, tai blemaškį neturiu. Nu, žinok, aš to galiu pasakyti, kad tu labai gerai pavarėjai. Apšilimui mums reikėjo tokį žaidimą pastaryti, žiūrėk, ir mes įsivažiavom. Bandau, žinai, kažkokį tokį, tipo, pasidžiaugti jums. Mes atsisiūsim būtais plojimus į galą. Tai gerai, tu pavarėjai, iš tikrųjų, ką geria karvė, tu nesuabijoji, ne? Aš dažnai būnu išgirstu šitą, kad pieną geria. Oi, taigi mes pieną geriam. Aš tai negeriu pieną, man laktozės taško iš visas išdrasto. O sveiko reikėtų. Tu geri? Geriu. Peniuką? Nu, ir taip. Mėgsti peniuką? Mėgst. O peniškas dešelės? Nelabai. Kokios palavos zebras, tu sakai, dryžuotas. Bet jis iš tikrųjų, žinok, yra baltas su jodais dryžiais. Uh-huh. Iš tikrųjų, bet ne tame esmė. Ką gamina Apple, viskas gerai, blynai gerai, Lietuvos ruostai gerai, ten plus Nida, man atrodo, dar yra, bet neveikintis, ne, bet veikintis tokie trys. Yra da mažiukų visokių ten, jo, ten privačių. Privačių. Nes jis kas už privataus. Nelabai. Anglijos sostinė gerai, viščiukai gerai, suteikė sparnus gerai, Mackevičių labai gerai. Labai gerai. Zens, dėdas, prie mirties lenkščių šiso. Nu, viskas gerai, žinok. Labai smagu. Greta, nesudėtingai. Ar tu turi mėgstamos muzikos, pavyzdžiui? Greičiau tau kažką pateikti su grošimu. Nežinau, man daug įvairiai labai patinka muzika. Labai gerai. Įvairiai. Tada apsiribokime ties tuom, pavyzdžiui, mėgsti pagal kažkokią vieną leisti laiką.
Viena. Ruošiesi kažkur tai, pavyzdžiui, balių. Bam, išlindai iš dušo, nogas, o čia plauks, džiavinės ir šoki. Tas pats geriausias momentas, kai tu būni namie viena ir ruošiesi į tūsą. Jėgiausia čia būna? Aš norėčiau tada tau kokį nors gabalą paskirti, pavyzdžiui, tą progą. Galim? Galim. Pavyzdžiui, kad įsivaizduokim, kad tu tai darai, tai darai pagal, kad ir va šitą dainą. Ane, kol laukim, Jonomis ir aš sugrosim. Zedas Find You. Gerai? Nice. Tai mes grįšim su mumis Greta Lebriba. This is trap music. We're going on around. Ir pagaliau, kuris tavo mikrofonas, ketvirts. Ir pagaliau. O, labas, draugai, aš ką tik prisijungiau, iš Marijampolės važiavau, klausiau jūsų, nu, Greta, tavo balsas tiesiog. Ir šiaip, Greta, tokia pasikeitus truputėlė, siklausyk, tu susidėjai krūtinę? Ai, pasididinai papukus? Nu, čia dabar jau 10 metų tą patį žmonės šnekam. Rimtai, 10 metų? Tu taip matau atsakyti. Aš nepasakyčiau, kad 10 metų. 10, jau nuo 18, nu 20, nu 8. Užaugo pas te? Bliam, va, auga. Žinai, žinai, aš dabar dirbu ant masės, tai... Bliam, kad pas mane auktų kas nors. Mano baba visada sakydavo, kad reikia mielės valgyti. Tai bandelės, kai darydavo, tai visada valgydavo mano puskė, tai dėl to jos papukai tikrai didelį užaugo. Tai aš galvoju, gal ir tu valgai mielės ir tavo... Kokia paslaptis, Greta, pasakyk? Paslapčių paslaptis. Sūk su kratelį, vakarą šitą pusę. Ne? Vyras geras, taip, kaip čia, ištraukiu iš nugaros. Normaliai buvo, pa ką neatsimeni, rolai, nu, nereikia. Nu, aš atsimenu, kad buvo netokie. Ne, rimtai. Netokie buvo. O dabar rimtai. Dabar gražesnė, galiu taip pasakyti. Dabar visi labai gražiai. Nu, ačiū, matereškė. Taip. Kiek tau dabar metų? 26 ką tik. Rimtai, ašgi tave atsimenu, kai tau buvo 18, 17. Toks gerai, aš tau atsimenu, kai buvo 18. Ką turėjau meni? Aš ką čia plupuojant? Ja, kaip mes seniai pažįstam, kai vyka. Taip, 10 metų. Įsivaizduoju, per 10 metų, kas gali nuvykti? Nu kas, paaugo? Nebūtėma. Nu taip. Nu, sakau, dirbu ant masės salėje, žinai, tai viskas. O vaikštai sportuoti dar? Vaikštau, aišku. O vaikštai, pavyzdžiui, dainuoti dar? Vaikštau. Padainuotų mum dabar? Mums reikia, žodžiu, užduotis tokia labai paprasta. Mes tau uždėsim ausinės, ar ne, ir tau reikės padainuoti tai, kad tu girdė. Jeigu mūsų klausytojai atspėja, ką tu dainuoji, gaus jie dovanų ir tau duosim dovanų. Tau tašką duosim. Tašką. Gerai, duokit man tašką. Tai gabalas, žinomas, bet tu turi neišduot, kas tai yra. Tiesiog gerai. Aš tau paleisiu play, tu per ausinės girdėsi. Pažiūrėsim, ar žinosi tą gabalą, pirmiausiai. Žinau. Jonas atsiduso. 852-4110 toks yra mūsų studijos telefonas. Jeigu jūs žinote, ką dainuoja Greta Gulbinaitė, drąsiai iš karto kalkite. Nu? Galiu palaukti priedainio? Ne, dainuot reikia dabar jau. Dabar važiuojam, nes laikas, tai tiksi. Pipi. Aikit. Nu? Na, na, na. Niniok, niniok. Varyk, varyk. Palauk, čia kažkas skambina jau, nu, žiūrim. Gal jau bus aišku iš šito, ką pavarė. Čia man viso choro reikia. Aš žinai, kas čia dainuoja, labas. Alio, alio, labas. Padėjo ragelį. Nu, Greta, tai tu padeda bent jau paniniuok, nes tu dabar tylėjai. Dar pratęs. Eik, tu dainavau normaliai, negirdėjai. Ne, žinok, iš to aš pats nepasakyčiau, nes kad ir paleidau. Aš jūsų iš vis net negirdžiu. Aš dainu tik tai dainą. Žiūrėk. Davai, ką girdė? Ar yra kas nors? Vyksta dar kas nors? Gali bitą. Labas, kas čia skambina? Paulina. Paulina, ar žinai kokią dainą? Taip, žinau. Kokia? Giovannis ją remiksavo, bet taip, visiškai teisingai, šunolė. Opa, nu, kaip gerai pavariau. Ne, tiesiog kaip tu patraukiai ausinę girdėjęs į mikrofoną. Tai galim sakyti, kiek čia taško, kad tikrai neduosim viso, bet pusytę gal duodam. Kuo tu vardu esi? Paulina. Ai, Paulina, teisingai. Paulina, aš išsaugojau, tikiuosi, tavo numerį. Aš matau, kad tu išsaugojai, Paulina, numerį. Ir tau atsiusim dovanų, gerai? Gretos aerofoto.
O. Kad būtų palaukim, vaikinas. Palaukim vaikino. Klausyk, gerai. Rolai, kaip mes darom su taškais dabar? Pasitaškom. Čia čitinimas ar čia buvo... O mes renkam šiandien taškus? Nu, parenkam gal. Ne, aš tai siūlau, kad šiandien Lebedevą apšilimą mes padarom. Paskui paskaitysim. Padarom ant apšilimo. Gerai? Tai pradedam tada muziką grot. Gerai, einam, pasiraitosim rankovės, kaip sakant. Tuo grįšim dar vienas gabalas ir po tiesie grįžtam atgal į studiją, nes turėsim dar vieną linksmą veiklą. Šią savaitę mes startavom su nauja rubrika, nuostabia gražia rubrika, su nuostabia gražiom merginom. Ir šiandieną mūsų Hottie of the Week savaitės karštuolė, seksualioji Greta Lebreva. Taip? Gulbė. Gulbinaitė. Gulbinaitė. Greta, tu šiandien net kaip žinot, pasipašė, užsidėjo raudonos spalvos apdarą, suknelę tokią. Ne? Tu čia mėgsti iššaukiančius drabužius ar ne, pavyzdžiui? Mėgsti ar spalvos gražias, ar ne? Žinok, dabar pradėjau ryškiau rengtis kažkodėl. Kodėl? Sensti? Turbūt, žinok. Mažiau vyrai žiūri. Visi žino, kad tu turi berną, jo bijo. Matyt. Tai arba aš gal noriu agresyviau atrodyti, nežinau. Ane? Arba šaltesnis periodas, žinai, atvirkščiai. Jo. Gal norisi būti ryškesniai. Gali būti ir tas variantas. Tai tavo raudona yra mėgstamiausia. Mėgsti, kad būlė ant tavęs? Dabar taip po, žinai, pultų. Ne, pultų. Man mėlyna labiausiai patinka raudona. Va, pas jūs atėjau ryškesnė. Pas radistas raudona. Pas kitus mėlyna. Gerai. Pasiskirstėm. Užduotis tokia. Dar viena, labai smagi. Iš tikrųjų, aš turiu čia 10 kortelių, ant kurių yra pavaizduoti žinomi žmonės. Aha. Ir aš norėčiau, kad tu juos įvardintum. Mes turėsim neribotą skaičių laiko, grubiai tiksliau 90 sekundžių. Ar tu kiek žmonių? Pasiruošus tam esi? Gal. Važiuojam. Pradedam. 3, 2, 1. Let's do Kas this. Kas yra tai? O dieve, čia aktorius. Taip. Jonas mėgsta šitą aktorių. O, nu, kur vaidino, pasakyk. Bent jau žinai, kad galėtum. Žodžitas. Krusas. Tomas Krusas. Teisingai. Teisingai, labai gerai. Jisai vaidino Mission Impossible. Ir vaidina dar. O, čia kaž mokslininkas. Show me. Koks tenais, kažkoks ten Frankensteinas. Frankensteinas. Nežinau, kažkoks ten. Albertas Einšteinas. Relativumo teorijos pradininkas. Bet panašiai, ne? Jo. Gerai. O, čia pas nuka, mus. Nuka, pokažai to. Nuka. Parodink biškį. Šitą buvo kažkada mano mėgstamiausia. Rimtai? Jo, erotinio sapnuose buvo tikrai viena mėgstamiausia. Monika vardas? Ne, Monika. Masturbuodavasi apie ją galvodamas? Lietuviškas beje vardas. Galima sakyti, kad tikrai pažįstėt, kas turi tokį vardą. Žinau, jinai viena iš mano tokių gražesnių aktorių, bet dabar vat kaip tyčiau striuba. S raidė. Bulkutė. Kas? Sandra Bullock. Sandra vėlų. Ir dar sakiau... Pala, kas čia per tokia? Nu, tik tai... Čia žvis mūsų... Kas čia yra? Čia lietuvė? Kas čia yra? Ne lietuvė. Kas čia pas mūsų yra? Čia Victoria's Secret modelis? Ne. Blemba, žinau šitą aktorę, bet pamiršau. Neatsimenu šitą aktorę. Niekas nežino šito gerai. Sharon Stone. O ne, šitą? Čia yra Sharon Stone. Geras, klausyk, irgi kažkada. Narkomanė. Gerai, ką mes čia turime? Sharon Stone. Preslis? Elvis Preslis. Ne, čia manau, Johnny čia Deppas. Čia Johnny Deppas, baby. Kaip, parodik dar kartą. Johnny Deppas. Taip. Liamo, Simone, Katinėlė, prašau, važiuojam toliau. Leverevo. Žiūrėk. Čia yra lietuvis. Iš kur tu žinai? Žinau. Tu teisi. Karo, lietuvį parodyk. Lietuvį. Pačinė Smetona koks nors. Prašau, tai yra Lietuvos Respublikos prezidentas Smetona. Taip, jo ekscelencija. O pačiai yra Alibabatas toksai. Alibaba. Šitas, lyg kažkoks tai ten. Na. Ir tas labai toksai. Gerėtis. Tibeto direktorius, Dalai Lama čia yra. Jo, nu, Alibabatas. Ką mes čia turime? Motina Teresė. Va, šaunuolė, matai, moteris žino. Geras moteris žinot, gerai moteris. Žino. Nu, gerai. Iš tikrųjų, dabar tu norėjau sakyti šapras, bet čiagi kernai. Šonu. Ir čia? Merlin Morlo, teisingai, daug bings. Ta, kuri prezidentui ne tik padainavo, bet ir paėmė už ir mikrofono. Suko reikiamą pusę. Taip. Tai gerai, paplokim. Kokia dantis pas Merlin Morlo? Neblogai aš to paskaičiu. Paskaičiuok, Jonai, kiek mes čia turim. Kernagis yra 1, 2,
3 suskaičiuok, šitas ne, šitas ne, šitas taip, šitas ne, šitas ne, šitas ne. Taip. Šitas taip. Nu ten va. Sakai, kažkoks ten tas Frankensteinas. Tai tas pas kas Einšteinas. Vienas, du, Einšteinas. Pusė taškelio už tą norėčiau gauti. Pusė taškelio tau. 5. 5. 5 taškai pusė. 5 su pusė. Nu gerai. Nu teigiamas. Gerai, už tai, kad apsirengi šiandien labai, labai gražiai, tai pliusiukas tau. Labai gerai, klausyk, dar kartą paplokim. Nu, fainis, tvarkiai iš tikrųjų. Pas mus yra buvę, kad kažkas tai net pažino Jėzaus. Tai vat, tu galiu pasakyti, sutvarkiai labai gerai, įspėdama, kad kas yra motina Teresė. Mhm. Ne? Visi vaikai McDonald'ą tikrai atpažįsta, ne? Ronaldą McDonald'ą. Žinai, kaip atrodo Ronaldas McDonaldas? Su raudonais nu, su raudonais, tas klounas, geltonai apsirengęs. Ronaldas McDonaldas. Max. Gerai, keliaujam prie muzikos, mes turėsim dar užduočių tau. Jo, turėsim tokį klausimą, top 5, jisai vadinasi, ir tęsim toliau, examples in a place, whiskey story. Grįžtame į tiesioginį eterį, smagiai leidžiam laiką, ne tik eterį, bet ir už eterio ribų su Geretą. Kikena, Geretą, man reikia tavo juoką įrašyti. Ką? Juoką. Reikia tavo juoką tik tai įrašyti. Dėl ko? Nes ta gražai yra juokas. Ne? Na gerai. Juokis dažniau. Dėl to stengiasi. Nu, aš stengiasi. Nu, mano toks gyvenimas. Koksai, liūdnas? Juoktis iš savęs. Mano gyvenimas. Juoktis iš kitų. Ne? Tokį. O juokiesi paslapčia, pažiūrėjau. Aš viena savo juokiuosi namie. Garsiai? Taip, ir iš garsiai. Iš savęs ar iš kitų? Ir iš savęs ir iš kitų, ir iš pažiūrant filmą, ar kažko klausant, netgi jūsų pačių, ir savo klykiu savo namie, aš nežinau, ką kaimynai ten galvo. Geras. O pjauna kas nors tave. O būna verki, pažiūrėjau. Emocijų turi tokio? Namuose viena, žiūri filmą ir pradėjai žliumti. Žinai, kada buvau čia, kažkada biškių žašarojus, pažiūrėjus kažkokį klipuką apie gyvūnėlius tokį. Na, na? Mhm. Jautrai šitą. Apie šuniukus ar ne kokį. O šiaip, tai ko man verkt, pasakyk man. Nėra. Turiu imtynininką, pasaulio čempioną, žinai. Olimpinį. Olimpinį. Olimpinį, no, kas dar, ko man verkt? Bet tu tuoj verksi. Olimpiada, žinai, nu, žinai, ten tos varžybos olimpiada, ten svarbu patekti. Žinai, ten dalyvauti nebūna. Na, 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 na. Gali tiesiog, ta, žinai. Oba. Beje, tavo vyriškis ne šiemet, 2016 dalyvaus olimpiadoje. A, dar reikia patekti, dar bus atkrintamosios tos varžybos. Padėsi jam? Morališkai taip, bet į varžybas nevažiuosiu, kad jam būtų lengviau be manęs. Ane? Nes dar išveikuosi jo jėgas, žinai. Nu, čia taip yra. Aš dar norės, kad padėsi, žinai, pavyzdžiui, kaip gladiatoriai, jie ten po 2 savaitės, po mėnesį turėdavo nesugulti su savo moterimi. Taip, taip, taip. Tai tas, žinai, bus jisai, kur bėšinas, ciūroj, štas mūs, duok man į čia. Pas mus taip negalioja šitos. Duok, štai čiūva, žinai, toksai bus įbo. Bet jų negalima bus, jų galima bus tik pravešilami. Ne, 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 tu tik nugalėk. O to nebūna taip namuose, kur tu vonioj užsidarys. Nurimk, nurimk. O tai čia, o tai čia, aš tą soriu. Bliamočko. Yra tai buvę? Yra tai buvę, ar ne? Čia aš taip reikiu dažniau. A ne? O tik čia aš tas storiu užsidaręs. Taip, gretuką ir galiu išėti. O tik čia, sako. Tik čia pasigildo. Ne, juokas, juokais. Visko būna, visko būna. Supratai. Būna tai tokių per vieną sekundę saltai lova, va tai būna net. Netgi taip. Blembas, aš manau, kad jis už pirštą gali paimti per verstavę, nes ten tik visi pagrindai yra tie prijomai, kur nu iš mažos dalies gali. Tu net nepajauti, tu žiūri, kad jau ten salto dvigubą padarys. Ne, tiek paprasta viskas, geras. Nu šiandien, aš, nu žodžiu, ne apie mus čia šiandien. Ir ne apie vyrus. Pamirštam, dabar padinam į šalį, įsivaizduokim, kad tu dabar esi. Ta nekaltoja mergaitė, kuri buvo pas mus atėjusi, kurią galėjom puošti tavimi eglutę, kaip žvaigždutę. Čia gudžiais 2007 metais, įsivaizduok. Jo. Susikliausk savo vyrą, dabar jisai yra kitoje dimensijoje. Taip. Ir kas būtų, jeigu būtų? Taip, mes turime sąrašą 5 vyrų, ar ne? Mums reikia, kad tu pasakytum, su kuriuo iš jų tu apsiženytum. Su kuriuo iš jų tu tiesiog savo malonumą permėgėtum ir kurį tu nužudytum iš jų? 3.
Trys? Nužudimas būtų gal... Penki vyrai, bet trys variantai. Trys nužudau. O galima vis nužudau visus? Na, įsivaizduokim. Arba ne, su visais padarau viską, bet ant galo nužudau visus. Kaip, kas, kaip... Ne, Kleopatra kokia? Ne, toks yra voras. Ta, ne, kryžiuotis, man to dažnai, moteris. Ne, ne. Jo, aha, jinai, jo. Liepi, tausk, mulė. Paskui nukilina? Jo, paskui, taip, žinai, jinai apsėda. Taip, suvalgo. Ir jį suvalgo, jo. Taip. Tai va. Tai gali. Gerai, tai mes turim penketą vyrukų. Sąrašas, skelbiamą garsiai. Tai yra pirmasis, Algis Ramanauskas. Uh-huh. Toliau. Žinai, kaip atrodo? Plikas. Plikas, gerai. Koks pirmas, gerai, galėsim. Plikas, bet pasijausis nesulaužytus. Juozas Butnorius. Žinai, kaip atrodo? Taip, Juozukas iš... Ventuks. Ventuk, taip, jo. Taip, taip. Mhm. Draugelsmo. Donatas Montvidas. Mhm. Kas jis, žinai? Mhm. Justinas Jarutis. Koordinuoja, we are a descent. Daugiau jau niekas nežino. Kitaip jau niekas nežino. Ir Vaidas Baumila. Žinai Baumilo? Pažįstu. Koks puikiai. Pirmas žodis asociuojasi su Baumilo? Koks? Geras žodis tas. Normaliai, normaliai. Im šautuvą. Nieko, viskas gerai, fainas bičialis. Top 5 išvardinti Lietuvos vyrai. Fans, čas, jo. Nu, kokie ten aš taip variantai. Sakyčiau apie dabar reikia. Jo, fans bišelis, jo, jo. Nu, nu. Variantas numeris vienas. Kurį iš jų žmonių tu... Su kuriuo galėtum apsiženyti? Kaip tu manai, kad tai patikimiausias... Apsiženyti? Mhm. Vestuvių atžvilgių. Mm. Vyras visam gyvenimui. Su kuriuo galėtum... Blamba. Eiti filmą, daryti vakarienę. Tikrai ne Jarutis, net nežinau, kaip atrodo. Rutis. Nežinai, kaip Jarutis atrodo? Ne. Jarutis surututis. Jis tokia ilga nosis. Gal daugmaž įsivaizduoju, bet nelabai. Tai manau, kad ne jisai. O jeigu aš parodžiu su nuotrauko palengvėto, ar nerodžiu? Gerai, Juozas Butnorius tada. Bent toks vis... Paprastas, ane? Linksmus. No. Blemba, imsiu vienišą Baumilą gal. Ženitumėsi su Vaidu. Vaidai. Štai yra. Apženijom Vaidą pagaliau. Aš už tai, kad vienišas gal kažką kitą būčiau pasirinkus, bet žinai, ten po to supyk žmonas. Okei. Okay. Gerai, tai tada... su kuo tu tada... Pergultum. Pergultum. Atausum. Vienušas Baumila buvo, tu pasiėmėjai vyrus, kas yra labai keista, nes, nu, Vaidas man asociuosi, jeigu aš būčiau moteris, man toks seksu, žinai. Sex machine. Yes. Ow, o su Butnoriu aš galbūt apsiženyčiau. Jis toks, žinai. Ramus, lėtas, toli žino namų nenueina, nes valgytis nenorim, toli nuo šalitų. Ne, man toks visai seksi, nu tikrai ne Jarutis. Jarutis. Nes vėlgi nežinau. Laidai tu to Jarutis. Gerai. Žodžiu, gal koks Montvidas? Norėtum, kad užliptų Montvidas. Ar tu anio? Aš nenorėčiau Bagyra. Nieko, tu iš šiame privertėt pasakyti. Taip, 2.7 čia yra. Čia 2.7. Tu esi... Ne, net nepilnametė. Nepilnametė. Gerai, 2.8. O kai jau pilnametė buvo? Na, jau 18 galima. Ir prasidėjo to pavasarinė ruja. Pavasarinė žiedai. Ne, pavasarinė ruja. Taip džiugina mane. Nes mano nežinau, kačiukas... Nu, man tai gal tas variantas labiausiai. Montvidas. Montvidas. Galiam, aš irgi Montvidas. Atsiduočiau. Ei, nu, nieko. Aš tai Montvidui duočiau. Duočiau? Taip, aš neimčiau iš Montvidų, aš Montvidui duočiau. Okei. Okay. Montvidas, manai, kad jisai yra karštus lovai. Uraganas. Aš nežinau. Manai ar nemanai? Pasitas in jan, žinai. Kai aš man atsimenu, patinka jo labai žmona. Ar tai reiškia, kad jis galėtume trise? Palauk, laikas eina, laikas tiksi. Ar jūs galėtumėte trise? Taip, mes galėtumėm trise. Taip, mes galėtumėm pavakarieniauti trise. Okay. Geras žodis vakarienė. Jo. Švelnumo valandėlė, kai tai vadina tą. Švelnumo galandėlė. Jūs vakarienė. Gerai, tai kurį dabar iš tų visų nukilintum? Jarutį, nes nežinau, kas jis to. Bet žinok, aš turi to parodyti, kaip jis atrodo. Na, parodė. Aš žinosi, bet aš neatsimenu. Justinas Jarutis. Važiak. Valgo pizzą. Čia Justinas Jarutis. Čia Justinas Jarutis yra už... Čia jisai. Už gėjus. Nu, tipo ta nuotrauka, kur su vėliava, ne? Justinas Jarutis čia
prieš jėjus. Nes ta nuotrauka kita. Čia Justinas Jarutis prie sienos. Čia jisai už gėjus, žiūrėjus, prieš gėjus. Kaip čia buvo? Ne, nu pažiūrėk, Rolai. Čia yra už gėjus, prieš gėjus. Nu teisime. Taip, taip, taip. Jodai balto fotkė prieš gėjus. Čia jisai savo moterį meša. Čia jisai rodo, kad jisai ne gėjus. Čia Justinas Jarutis vaikystė. Čia jisai vaikystė visgi buvo gėjus. Čia Justinas Jarutis... Epogėjus. Na, aš jį daug maž taip ir įsivaizdavau, bet... Pažiūrėk, koks hipsta, sokių motociklų. Man gal barzdos nepatinka. Nepatinka. Gerai, tai po trumpos vienos dainos pertraukos mes paskambinsim Justinui Jaručiui ir tau reikės jį seksualiai pakviesti į pasimatymą. Yes. Tavo namuose dega žvakės, tu gaminėjai vakarienę, tu esi aistringa jo fanatė, gerbėja ir tu nori su juo susipažinti artimiau. Jis yra vedęs, daug šansų gali nepavykti, aišku, bet mes tiesiog norim išgirsti, kaip tau sekasi. Jo. Jis rimtai. Apsimes kokią rūtą, faina mergaitė. Esi kada darius tai? Tai, pirmą kartą. Tu. Labukas. Labas. Kaip sekasi? Neblogai. Ar žinai, kas skambina? Ne. Monika. Labas. Labas. Iš naminio telefono? Taip, tai aš gyvenu, žinai, namie, to kur iš kokio? Ne, aš galvoju, čia jau senai nesu matęs, kad iš namų kas nors skambintų. Matai, aš... Tipo laidinio. Aš kitokia dėl to skambinu. Supratau. Norėjau paklausti čia tokio klausimėlio vieno kito. Nu. Norėčiau tave pakviesti tokiai vakarienei, jeigu įmanoma, aišku. Ir susipažinti artimiau. Pažinti artimiau, palaukos, kokią aš Moniką kalbu, aš neįsivaizduoju. Nu tai, o tai dabar tu minutę dvi prašnekė ir nežinai, su kokia Monika? Jo, aš kažkaip pagalvojau, kad mano draugas mana. Iš tikrųjų, tai aš tau tikrai nieko intimaus nesiūlau, tu tiesiog man įdomus nori pabendrauti, pažinti, kažkaip man tavo muzika patinka. Aha. Aš irgi dainuoju, tai va, pabendrausim, pašnekėsim apie muziką. Supratau. Nu, gal, nežinau, reikėtų su žmona pasitarti, ar man leistų. O tai gali pasikvies žmoną kartu? Nu, gal, gal ir idėja, nežinau, reikėtų čia dabar... O ką, man tai žinai? Jaučiuosi. Bet... Ai, bet gal, o gal geriau be žmonos? Nu, nežinau, žinok, čia reikėtų pagalvot dar apie tai. O kada sugalvosi? Nu, nežinau, turbūt ne šiandien, nes... O, mano šiandien kaip tik vyras išvažiavęs, tai galvoju čia va. Jo, tai gal ne. Kodėl? Nelabai aš pasirašyt noriu ant tokių dalykų, žinok. Nu, ką, kodėl? Nebūk toks piktas. Ne, aš ne piktas, aš tiesiog manau, kad man tai nebūtų į naudą ir aš visai nemanau, kad man tai reikėtų daryti. Aš manau, kad tau būtų įdomu. O kodėl tu taip manai... Nu, nežinau, tu įdomus žmogus. Aš irgi visai tokia, žinai, kaip sakant, neiškelmas pirta ir turiu įdomių idėjų, tai galvoju, va, čia gal pabendrausim, susipažinsim ir apsitarsim, gal kažkokių kartų idėjų nuveiksime. O apie kokias idėjas tu kalbi? Na, apie visokias. Nu, kokias? Kitokias. Nu, tai nežinau, kai turėsi kažkokių aiškesnių idėjų, tada gal būtų įdomu. O, nu kodėl? Kada? Nu todėl, kad aš visų pirma tas nepažįstu, o visų antrą, tai neįsivaizduoju kodėl ir tu man skambini visų pirma, iš kur mano numerį gavai. O, čia šito klausimo tikėjausi kokią 15 sekundę, bet sulaukiau jo po kiek, po 5 minučių. Nu jo, nes aš sakau, nes pirmą minutę tai galvojau, kad mano draugas žmona, kuri irgi Monika. A, ne? Jo, ir balsas labai panašus. Ne, ne ta Monika, iš tikrųjų ne ta Monika, esu kita Monika ir iš tikrųjų aš ne Monika, o aš esu Greta. O aš esu Rolandas. Ir Jonas čia mes kartu visi. Jau mane! Jarutė, jau vienu momentu galvojau, pipiet, negi pasirašysi. Gal, sakai. Būsim liudininkai, žinai, galvoju, liudininkai būsim amžiaus skirybų, bet ačiū Dievui, tau apšvieti protą Dievas ir sako, ne, tu... Aš kažkada žinau, kad jūs man vis tiek paskambinsit, idiotai. Ačiū, Jarutė, tu mum nebereikalingas. Puikiai sutvarkiai.
Puikiai, šaunuolė, 10 balų. Tu galėtum, išdurinėti žmonės, tu puikiai valdai viską, situaciją ir tu tinki išdurkiams. Žinai, aš įsijaučiu į tą personažą dažniausiai. Labai gerai, labai tinka. Yeah. Gerai, pabaigai, liko porą minučių ir norėtumėm finalizuoti su tavim kartu. Labai sunkiai užduoti, mes su Jonu tikės gaudom, iš tikrųjų, ir porą tau turiu. Man reikėtų, kad tu atsakytum, ką tu geriau pasirinktum. Du dalykus aš tau siūlau, ar ne, vieną iš jų reikia pasirinkti ir pasakyti, kodėl. Ką tu rinkiesi? Labai sunku, iš tikrųjų, žinok. Pagalvok gerai. Žinok, aš svarstyklės, tu žinai, kiek aš galiu galvoti. O, sudėtinga, bet tu prie meno, reiškia, labai viskas gerai. Šiaip svarstykite su dvyniais gerai, su tai aš dvynys. Mano vyras dvynys. A ne, vat, matai, maldės bukuras, iškart jaučiu. Taip, taip. Ką rinkies? Mėnesį be sporto ar mėnesį be sekso? Mėnesį be sporto, nes seksas ir yra sportas. O. Bam, bam, bam. Šiaip aš irgi pagalvojau, kad... Nu, jo. Kardio, kardio pratimėlis, o ką? Gerai, tada sunkesnis klausimas. Ką renkiesi? Būti prigautai, išduodant ar užklupti mylimą žmogų, išdavinėjant? O ne, va čia taip žiūru. Čia žodžiu, bet reikia pasirinkti. Bet suskliausk vėlgi, ne. Apskritai? Apskritai, kaip pasielgtum? Arba... Blemba, žinok, jaučiau geriau aš užtinku, negu nes, tave. Žinai, mane sąžinė taip užgrauštų, kad aš numirčiau. Ką tu, Jonai, taip pasakysi? O puikiai, kaip sakyt, iš vadovėlinės atsakymas. Gerai, ką rinkiesi? Blogus santykius su geru seksu ar gerus santykius su blogu seksu? O Jezus, blogus santykius su geru seksu. Numeris vienas. Bam, prioritetai! Prioritetai! Da, čia, prioritetai! Nedelsiant. Taip. Nu ir pabaigai tokį patį lengviausią. Ką rinkiesi? Gražu ir durna ar baisu ir turtinga? Nei vieno, galima. Ne, tikrai neseną ir turtingą, geriau gražus ir durnas, ar koks tenais. Baisus durnas, negražus ir biednas. Brangus draugai, mūsų šešias šiandieną buvo... Nuostabioji, nepakartojama Greta Lebedeva, kurie... Seksualioji ir nesenstanti. Tu taip, žinok, kažko pasakysiu, kaip prie 17 metų buvai, tai ką aš galiu pasakyti, gal plaukai patrumpėjo. Ar pailgėjo? Patrumpėjo, žinok, truputėlį. Pasikirpau. Na, nieko. Viskas gerai. Tai labai ačiū, kad atėjai, nepasidžiavai. Tu atidarėjai mūsų nuostabią rubriką Hot of the Week. Ir savaitės karštuolė Greta Lebedeva. Taip, ačiū. Pasirodė ačiū. Puikiai. Nuostabiai. Ačiū labai. Plojimai dar kartą tau, bičiuliai, mes grįšime po 8 jūsų skambučių.